Taigi turime naują bolidą savo parke. Pamiršau, koks modelis. Punto. Fiat Punto. Duokime jam vardą Puntukas. Su lietuvinkim biški. Aišku, rankinėlį biški neatšoka. Taip paskui gali žaisti žaidimą. Arba gali nulenkti. Ir tada užsidaro dalis. Šiaip tai ten salone, iš išvarys viskas visai čia neblogai. Biški šitą sėdynį čia visada bandau atsidaryti, bet jai nelabai sekasi. Šviesa kartais užsidega po kokių 10 sekundžių, čia turbūt toksai privalumas skaitosi. Original Equipment Radiola. Vienas garsaklis gruoja. Airbagas keleivio, dar tokios mašinos neturėjęs. Ir vairuotojų, ir dar veikia. Arba tik klaidos nemeta, reiks pažiūrėti per diagnostiką. Dar turbūt mano pirmoji mašina, kuri turės OBD 2 jungtį. Šiaip nežinau, ar tikrai turės, bet 98 metų, tai turėtų turėti. Kapoto troselis, tai čia supranti, ką buvo, reikia pačiam atsidaryti kapoto, reikia už rankinėlę padirbti. Sankaba, biški grybas, stabdžiai pusė velnio parūdyje, bet viskas stabdome blogai, tai gal nieko. Gazas čia supranti, veikia viską. Tokie vat privalumai pradžiai. Vairuos stiprintuvų nėra. Variklis 1,1 litrų 44 kilovatai. Lengvas kapotas, privalumas. Taigi šitas žvėris yra vieno purkštuko mono įpurškimas, fuel injection, nu čia taip jau ne visai mono, bet nu nemeluoja visgi. Ritės, supranti, yra ritės. Tai du signalai po du bankus, viską tvarkingai, čia jokių skriejikų nėra. Yra skaičiuotuvas ant velenų, čia žodžiu high-endas. Bet šiaip šitas variklis yra pats silpniausias, koks ėjo šitam Punto. Magneti Marelli variklio kompas. Nežinau, ar čia gerai ar negerai, bet kol kas veikia, tai gal ir nieko. Akumas, kuris užkuria. Ką dar turim? O čia nuo praeitų kartų palikęs šitą popierių. Čia buvau prieš valandą įsivaręs, apsižiūrėjau jau iš tikrųjų važiuoklę, viską ten kaip kas yra. Iš tikrųjų tai va taip žiūrint viską apėjus ratu, čia netgi pusė velnio ta būklė yra kėbulo, ta prasme, ten žiūrint į apdaužimus, subraukimus ir panašiai ir sulaužimus visokus. Nes čia viskas kaip ir vietose yra. Realiai ir veikia, valytojai, viską tu supranti tvarkingai. Bet va dugne, tai biški tokie reikalai nelabai faini, tai ten, žodžiu, pasitelksim mes, manau, pasitelksim siūlių hermetiką. Nes tokį paprasčiausią būdą, kokį sugalvojau, kaip padaryti, kad estetiškiau atrodytų visas vaizdas, nes ten, nu, taip švelniai sakant, neestetiškai atrodo. O šiaip jau ką dar, matom, kad variklis šikaliojasi. Įdomu dar, ar tepaliuko čia yra kažkiek tai ar ne, nu, aišku, reiktų matoklę nuvalyti turbūt, kad pažiūrėt pirmiau. Na ir kągi mes čia turime. Aišku, tokius kaip tepaliukus, tai reiktų pasikeisti. Tepaliukų nelabai yra. Kad čia net nesiekia tepalo. Čia brema į tą variklį pilasi 2 litrai ir nesiekia matuoklį. Tai sakykim, kad nėra tepalo. Gerai. Nu ką, tai dapilsim pradžiai tada. Ir šiaip jau aš mačiau, kad čia šikaliuosi ir kaip tik dabar tą ir norėjau žiūrėti. Šikaliuojimą, tai žodžiu jo, reiks čia nusimti šitą dangtelį, kuris vienu varžtu atrodo laikus ir pažiūrėti, kas čia šikaliuoja. Ten per varžtų dangtelį irgi mačiau leidžia biškį. Nu, žodžiu. Tai, o šiaip rezumenu, tai ką, čia yra šiaip triperis, 180 eurų kainavo. Dar reikės pasiruošti technikiniai, nes technikiniai poryt turbūt baigėsi. Esmė tame, kad jo pasiėmiau drožimų žiemą, tam prasme, kad turėčiau ko važiuoti, nes neturiu su kuo starletą, nu jeigu labai norėčiau, dasimuščiau iki to, ten ta prasme, kad galėčiau važiuoti žiemą, bet vėlgi ten aš jau tą pradėjęs projektą, tai dabar ne taip, ne naip ten, ta žiema irgi ten dar dugne tos kelios kylės, tai nu, ten žodžiu, noriu biškį jį pailsint nuo tų žiemų, reiks, žodžiu, normaliai pabaigtą projektą, o čia net nesimėti tarp turbinos, be turbinos, vienu žodžiu, tai va, nu, už tokią kainą, tai čia viskas normaliai, sakykim, šitoj mašinoj. Ir viskas realiai bus čia gerai. Tik tai, nu, aišku, tavo technikinį ir pasiruošti. Granatą trašką dar dešinės pusės, tai reiks pasikeis, nu, čia aišku. Bet kokiu atveju už tokius pinigus nereikia nieko norėti.
kad būtų viskas ledas. Šiaip iš važiuoklės labai džiaugiuosi, kad šarnyrai abiejų pusių nekliba, nes tie šarnyrai su visa šake keičiasi, arba reikia vežti restauruoti, nu vienu žodžiu, bet kokiu atveju biški pievas reikalas pats nepasidarysi, arba visą šakę keisti, kuri kainuoja nemažai. Toliau su sankaba iš tikrųjų dar kažkas nelabai yra. Iš tikrųjų tai susimastau kartais, gal galima buvo dar paieškoti labiau kažką tai biškį, kur mažiau turėtų visokių tokių bėdelių, kurios gali biškį, nu ta prasme, pigiai nesigautų tvarkyti, kaip pavyzdžiui sankaba. Tai žiūrėsim, bet pradžiai aišku reikia technikinę praeiti. Ką dar čia jums parodyti? Nežinau, aš pats nieko dar nežiūrėjau. Aš naktį tik tai apsižiūrėjau, žiūrėjau į slenkčius, į kuriuos geriau nežiūrėti. Pabandom pažiūrėti dar į bagažinę, kuri nežinau, ar atsidaro. Kol kas daug žadantis reikalas. O, žiūrėkit, jisai dabar suktis nori. Apsukau ratą. Įdomu, kas iš to. Gerai. Sugrįšim, kai atidarysiu, arba prarasiu viltį atidaryti bagažinę. Dar pastebėjau, kad čia originaliai tamsinti yra langai. Čia tokiu būdu, kaip troleibusus, ten žodžiu uždeda reklamas, tai kad čia pat tamsinimas. Na, o bagažinę pavyko atidaryti, tai čia žodžiu toksai yra kombo vigul reikalas. O čia žiūrėkit kontaktai, kurie gali būti sugedę. Nu žodžiu, nesvarbu, gerai. Žiūrim, kas čia gero. Turim gumelę, kuri pakapoto turbūt turėtų būti. Turim zapaskiną. Eik tu savo. Ir ne vieno rakto. Supuvęs atsarginis ratas. Tuščias. Labai gerai. O, dar varžtas yra. Gal žiūrėkit, ar prisisuks kažkas, jeigu ten nenulūžia. Na ką, keliaujame toliau. Centrinio, aišku, čia nėra. Kągi galime rasti gale. Ogi pakilusias grindis biškį čia dėl tokio vieno dalyko, apie kurį geriau nekalbėti. Nieko ypatingo, po sėdynėm nėra. Galbūt nieko nedaro čia ir nevyko. O, sukasi. Lubų biškį pelėsiuko tokio yra įdomaus. Susidarę, apsigyvenę. Nu ką, žinau, gal ir nieko. Gal ir gerai kartais pelėsiukas. Varda čia, kiek turim visą serviso istoriją. Priežiūrų žinynas yra panašu. Viskas čia apie puntuką mūsų yra surašyta. Jeigu nežinosiu, kaip lemputę pakeisti ir išsitraukiu tik tais, šmaukšt ir pažiūriu. Bajanas. O, akordionų kažkas reikalai. Technikinės visokios draudimai, nieks čia negalioja žodžio. Tai va, tai tiek, kiek iš čia prabėgęs. O, aš čia žiūriu gyvenimo matęs. Bet tai ką, dar važiuoja biškiai. Nu vat, apiplovėm biškelį. Čia pačios neploviau tik tai. Čia dar matosi per dėžės ribaukšlį leidžia. Bet čia apiplovus, o gal ne, gal dar aukščiau, gali būti per svirties, nes ten irgi lygiai aukščiau šlapia. Nu žodžiu, bet čia vis tiek čia nedidelis nuotėkis turėtų būti, nusiplovus turėtų pakankamai. Nu ta prasme, sausa būt. O ten iš variklio tai jau taip palašo normaliai. Čia dar sankabos matom, kad yra prichimičinta, pridėta visokių reikaliukų. Aišku, gerai, turėsim naują varžtą, tą grabkę tokią. Bet, žodžiu, jo, išimsim. Ir pabandysim kažką normaliau pabandyti pareguliuoti, gal čia tik tiek tai reikia. Taip aš veičiau, supranti, tą karterį su dratiniu. Ir pradėjau čia normaliai jau taip leisti. Ir pamačiau dar, kad leidžiu čia per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ir dar turbūt kokius 5 kartus skylių prarūdijusių. Tai, žodžiu, galvojau čia kokia viena kita skylutė, tai samarėza kokį suksiu ant hermetikų ir bus gerai, bet nope, reikia karterių. Nu va. Žiūrėkit, suremontavau,
Samariezas nebėga. Samariezai nebėga. Pamirškime apie šitą išeitį. Čia dabar, ta prasme, įsikau vien dėl to, kad nebėgtų konkrečiai, kad... Žodžiu. Kažkaip tai šiuo metu gailiuosi, kad šitą gaidį pirkau. Tai ką, biškį čia paremontinsim lengvai, pralėksim tokių, padarysim, nes čia jau biškį vėloka, tai baisių darbų neusimsim. Bet pakviesim šitą žodžių kamštuką, kuris yra hermetiko apteplėtas. Nes matyt leido, mes turim naujutėlį, visą eurą kainavo. Tai žodžiu čia uždėsim, bet dabar žodžiu voštų dangtelių. Tarpinę norėjau sakyti keisim, bet tarpiniais nekeisim. Dėsim ant hermetiko ir 100 metų, kaip sako dėdė Petras. Šiaip pažiūrėsim, man kiek čia priaugė, bet panašu, kad bus biškį priaugė. Tepalai yra tai keisti, nu, taip spėjau, kad bus. Nes čia jau matosi, kad biškį yra tų visokių reikaliukų. Bet nieko, žodžiu, smagu. 4 varščiukai ir voštų dangtelis mūsų rankose. Tada, vieno velinėlio gale. Šiaip per pimpis kiba tepimas. Dar čia gal kompensatoriai? Ai ne, matau, kad šaibos. Spėkit, ko mes nereguliuosim, tikrai tarpelių. Tarpinę radom už visą 1 eurą. Nežinau, negalėjau susilaikyti ir nupirkau. Atsiprašau, kad taip išlaidauju. Tai ką, turim laiko, kol sulauksim tarpinės. Rytojaus, tai dabar, dar šitą šlangą užsisakiau, kadangi čia, supranti, šitą yra uždėta aušinimo sistemos, jinai, žodžiu, pasidarė kaip košė ir kas čia viduje yra dar. Čia įdėtas yra indų šveitimo šepetukas. Spėju, kad tepalas, nu, taip sakant, per ausoklį nevarytų. Nešuočiu. Taip vat, irgi ten 1 euras, man atrodo, tik tai, kad reiks palaukti iš toliau ten, iš, supranti, kito pasaulio krašto keliaus. Ir dabar pažiūrėkim žvakės. Čia dar, kaip matom, purkštukas, aišku, yra mūsų mono. Galingas, baisiai, čia slėgio reguliatorius, galim slėgį sukelti ir jokios naudos nebus. Tai vat, pažiūrim jo, pažiūrim dabar žvakės. Ką jos gero rodo, galbūt irgi užsisakysim. Jeigu nekainuos daugiau negu euras visos 4, daugiau tai nekeisim. Taigi žvakutės tai visai dar neblogos. Nėra jau čia susivilę, supranti, nėra tokios senos. Kažkada keistos, bošiukai, supranti, super plus, viskas tvarkingai, žodžiu, nematau prasmės keisti. Ir nepaugia, tai gal tepalų labai nevalgo, arba jos keistos visai nesiniai ir dar nespėjo apaukti. Nu, bus matyti. Iki paėmėme šią, žodžiu, stabilizatoriaus sarim blokėlis, žodžiu, į šakes čia, kaip būna traukutės, tai čia netraukutės, o tiesiai į šakes sarim bliokai tokie. Šitą, žodžiu, sarim bloką šakės galinį kairės pusės ir dešinės pusės vairo traukės angalį. Tai, žodžiu, pradėjom čia keisti jau tą, nu, išiminėti tiksliau šakę. Čia, kaip matot, trupėjęs tas sarim blokas yra dešinės pusės šakės. Ir jo, tiksliau kairės pusės. Dešinės pusės, tai, nu, toks patrūnijas, bet šiaip stovi stendžiai viskas vietoj, tai paliksime jį. Priekiniai sarim blokai gerai, šarnyrai gerai, stabilizatoriaus įvarys gerai, tai šitas svarštas vienas neatsisuka, tas irgi vienas nenorėjo atsisukti, šiaip netaip išklibino, nes tą jau būtina buvo išsukti šito, nebūtina, tai geriau nerizikuosim. Ir jo, granatą keisim dar tiesą dešinės pusės, nes traškalioja normaliai, kairės pusės net nežinau ar traška, nes dešinės labai traška, tai žodžiu, sužinosim, kaip pakeisim kairę, dešinę tiksliau. Ir rytoj karterį gausim, tai galbūt ir karterį pakeisim. Ir praktiškai bus jau jisai pasiryžęs važiuot, supranti, kitais metais į Vokietiją. Ne, jokauju, jisai tikrai nevažiuos į Vokietiją. Puntukas liks Lietuvoj ir mirs Lietuvoj. Čia jau paskutiniai metai, man atrodo. Anars, nu, technikinė, jeigu praeisim, tai 2 metai bus. Nu, tai aš planuoju šią žiemą ir gal parduosiu kažkam, tai dar kažkas pasidžiaugs.
bet manau, kad jau po to, po šitos technikinės jau nelabai kas, manau, apsiims jį ruošti. Tai vat, o dabar jau čia, žodžiu, nematau kiek šitų valandų, bet jau jausmas toks, kad apie 11, tai reikia varyti namo. Etis 10 šyla, nepatenkintas etanoliu, bet ką darysi, reikia išdeginti tą etanolį iš bako, žodžiu. Reikia žiemai palikti į 8, nes šiaip tas etanolis, žodžiu, kaip jau buvau sakęs, jisai pačiai sistemai, kur jisai nėra dėkingas, filtrai užsikiša greičiau, rūdyje bakai greičiau ir panašiai, žodžiu, bet kokiu atveju. Dar bandysim savaitgalį į BMW uždarymą čia, žodžiu, sezonų pakliūt, tai irgi ten pasivažinėsim, galbūt pavyks išvažinėti. O šitą galbūt pavyks kitą savaitę jau su technikinė pasiruošti. Pasimėm draudimą, tai realiai mažiausiai draudimą mokėjau, kiek tik buvau gyvenime mokėjęs, 60 eurų ten čia vienas gal. Aišku, jeigu čia būtų brangus draudimas tokio gaidžiaus, kur 1 litro variklis 40 kW, tai tada jau nežinau, būtų pasaulio pabaiga turbūt. Na, koks naujas karteris. Ir filtriukas viską. Cipaliukai supilti. Tai dabar dar pabaigti reikia važiuoklę čia. Pakeitėm tą salembliuką vieną, kurį jau būtinai reikia keisti. Dabar keisim dar granatą. Sidėsim stabilizatoriaus įvarę šitas išakės. Čia pirmiau reikia dar šitą pusę pakeis granatą. Nes čia dabar žiūrėjau. Ai, dar vairuo traukiais angalį, reikia šitai pusėj pakeisti. Žiūrim, kas čia dabar, kad nedega viena lempa, nors jinai vos tik tai dega. Tai čia matom paizoliuotą biškį kažkas tais. Ir ilgos ir trumpos nedega, tai žodžiu čia, nu, pajudinus, užsidega. Bandom nusimt, pažiūrim, kad čia zolkė jau nes padegus, žodžiu, fiškį. Jo, reikia naujos fiškės, tai čia ką, nukirpsim laidos, uždėsim naują fiškę ir bus viskas ledas. Tai dabar net nejungsim gal, kad nedegtų čia toliau. Ir jo, paskui reiks pažiūrėti ar lempos reguliuojasi aukštis, jeigu reguliuojasi, tai zeba. Automatinis reguliavimas varikliukai, kiek žinau, neveikia, sakė, bet šitai nebūtinas.
reikaliukas, bent jau atrodo. Nes ir praeito technikinė sakė, kad neveikia. Na ką, pirmą kartą pilsim į puntuką kurą. Kodėl čia dizelis. Kad, nu kiek atsimenu benzas. Kaip matome su posūkiu kartu mirks ir gabaritas, tai reiškia, kad prastoka masė yra lempoje, kairę pusę jau sutvarkim. Tai šiek tiek fiškę užteko pravalyti. Priedau palinkim kontaktus ir sutepim. Taip, pagaliau praėjom technikinę, viskas tvarko, įsprendė. Reiks nusiplaut, kad atrodytų kaip naujas. Viską čia suprantė, visi reikaliukai sutvarkyti. Eina kaip bitutė, išmetimas kaip ralinis. Tai žodžiu, viskas smagu, realiai viskas veikia. Galima kuo puikiausiai važiuoti, piškiai sankabą, nes stebuklas tokia greičiausiai ten su diskatorium jau, taip sakant, ne pirmos jaunystės. Bet šiaip kabina sankaba, tai nu, vėlgi tai diskelis greičiausiai geras čia. Ten reguliavau dar kiek įmanoma, jau jeigu dar daugiau patempi, tada jau ten išminė iki galo ir cypauja, liečia kažką. Nu, bet žodžiu, viskas šiaip kol kas sakau gerai. Reiks šitą, supranti, visą pelėsį išsivalydą, nes čia žiauru. Žodžiu, nežinau kur čia ir kiek laiko stovėjusi jinai buvo, bet jo. Įsimetėm ten tą amortiką bagažinės, puiko puikiausiai laikosi. Išmetimas tai legendinis dabar toks.